Tai kągi, sveiki visi, su jumis sveikinuosi aš Antanas ir šiandien darome dar vieną video vlogą. Aišku, ilgą laiką nedarėm, nes mes filmavom ir filmuojame realybės šou. 3 mėnesius planavom, organizavom ir pagaliau tai vyksta. Mes šiandien esame Karališkis viloje ir visa šita vila yra mūsų. King in the castle, king in the castle. Tai aš šiandien noriu tiesiog parodyti, kaip atrodo filmavimas realybės šou. Čia mes darome pirmąjį YouTube realybės šou. Tai niekas nėra daręs anksčiau ir mes 3 mėnesius planavom, organizavom ir pagaliau tai vyksta. Einam su manim, parodysiu, kaip visą komandą čia dirbam. Ai, pala, man reikia persijungti iš karto, žinai, aš jau dabar nebeslaptasis agentas, nes man dabar reikia čia įsijungti. Sveiki, brangūs žiūrovai ir mėly dalyviai. Dabar susirinkome daryti dar vieną užduotį. O kaip tau reikia būti? O iš tikrųjų, pizda, kaip aš pavargau. Aš noriu miego, pizda. Stebėm jos 24/7, nebeturiu jėgų. O kas čia vyksta? Labas, Kas čia vyksta? Kas čia labas? Jinai nori dulkintis, palauk. Mes Paulių paliekam. Lipk ant Paulių. Dulkink Paulių. Žodžiu, čia yra kiekvieną rytą, 9 ryto mes darome interviu. Kas nutiko vakar, ką prisidirbo per naktį ir taip toliau. Tai čia mes turim 2 stacionarias kameras. Čia dalyvius pasodinam ir tada kamantinėjame įvairiausius klausimus. Kaip įsivaizduoti. Va, čia žiūrėkit, aš Aurimas, vienas pašnekėk, girdžiu, vienas, jo. Girdžiu, galim filmuoti. Čia sėda. Va. Na, iš tikrųjų, vakar buvo padaryta klaidų. Tada čia yra mūsų vilkiukas, va. Vilkiukas mūsų slepiasi. Čia yra gerbiamasis Aurimas, kuris Jis kai žuvis atrodė, žinau. Čia taip pat jau visiems rauna stogą. Aurimas iš tikrųjų tai yra legenda. Jisai atsakingas. Jo, legenda byloja. Jisai atsakingas už vaizdą ir už garsą. Tai... Čia vakar toks žaidimas plungėje. Taip, aš turiu groti pianinu. Čia garsu. Ai, negalėjau jums sakyti. Čia mes ruošiam pagrindinę salę. Dažniausiai dalyviai čia vat ateina ir jie turi daryti kažkokias užduotis, išmetimo vakarai, finalai. Ir mes čia visą laiką suruošiam specialius setus su apšvietimu ir jie čia visi sueina. O čia už šitos sienos tiesiai jau gyvena ir patys dalyviai. Negalim, palauk. Prie durų, taip ausį pridėtų, taip. Toliau, sekantis dalykas, ką aš jums noriu parodyti. Čia dirba visa komanda, realiai 24/7, nieks nemiega. Ir jau matosi tikriausiai nuovargis ir protelis važiuoja. Čia mes turim virtuvę, kur mūsų šefės daro mums valgyti. Mūsų dalyvius maitina čili pica remia, o mes patys turim viską čia gamintis ir mūsų visą stafą aprūpinti. Ir puikiai sekas. Ir labai puikiai sekas apsirūpinti. Gerai, o dabar man atrodo įdomiausia dalis yra parodyti kameras, ne? Ja. Kaip atrodo? Ja. Gerai, einam dabar į centriuką. Wow, išlaužiu kokią pozą jisai dabar čia. Kas yra slaptasis agentas? Nu ką, ir čia prasideda jau mūsų antrasis aukštas, kur mes visas stafas gyvenam. Žiūrėkit, kokią pilį vakar pastatėm. Čia yra mūsų rėmėjai, kurie mus maitina. Ir dalyvius užkandžiais. Labai skanu. Užpilama sriuba, čipsai ir taip toliau. Čia, pažiūrėkit, mes turim vieną iš prizų. Slaptasis agentas mūsų realybės šou ir dovanosim 1000 eurų išlaidom ir taip pat kelionę 2, kur jau jie pasirinks kokią kelionę nori. Čia mūsų kambariai, čia yra tech rūmas ir va persirenginė jau į Robės kolega. Sveiki, ponas. Labas. Kaip jums sekasi Labai šiandien? jaudinas iš tiesų. Jau pilvas skauda, taip žinai, būna stresiuko skausmas. Jo, kiekvieną dieną čia viskas keičiasi, labai keičiasi ir tas dalyvių nuomonės, viskas, eina savo. Wow, hebrytė, kas čia darosi? Nu ką, ir čia yra centriukas. Čia šitas kambarys yra pagrindinis, mes stebim visus dalyvius. Ai, dabar kaip tik gali išjungti į daugiau kamerų, kad nerodė dalyvių. Čia mes prie šito stalo keliam visą laiką visą medžiagą, kortelių hardų tai M, tai žodžiu, va, visą laiką non-stopų
Čia iškelinėjom. Antanas pasideda, sako, nelieskit, aš Jo. užslepiau už tų lapų, susopreikiu. Jo, čia negali būti nieko, čia yra visur kortelės, hardai ir taip toliau. Tada čia Lukovo vieta, galim sakyti. Ne tik Luko, bet jo, daug, nu, čia labai keičiamės ir kas sėdi, vat, ir Aistė dažnai naktinės pamainas ima, bet žodžiu, čia mes stebim visas kameras, visus kambarius ir ką jie veikia. O čia prie šito monitoriaus rašom, kas ką pasakė, kas ką padarė ir taip toliau, kad po to galėtumėm atsekti, nes yra filmuojama 24/7, netiesioginė transliacija, mes kelsim nuo sausio mėnesio, bet po to savaitės laiko medžiagą, nu tai yra neįmanoma vėl peržiūrinė, todėl turim visą laiką rašyti. Nu realiai, nežinau, mes, pavyzdžiui, nei vienas nesam darę tokio dydžio projektų, yra įvairiausių tų projektėlių buvę, bet tokio dydžio nesam darę. Tai dar aišku, projektas baiginėjasi, bet mums dar tiek montažo ir darbo, kad vaikeli. Aš žinok pagalvojau, tą, kur tu sakei, tokį reikia padaryti. Tai aš manau, gal užsikeliam juodą medžiagą ant tos, ten kaip tik gaunasi nedidelis. Žodžiu, dabar viską kažką jis jam pasakoja. Ne, jų iš vis nebefilmuojam. Jų nereikia. Darom, ne, Saurimo pakalbėjau, kad nereikia. Nu, dabar pagal visą scenarijų, pagal planą, dabar mes turėsime eiti į kitą tenai tokį paruoštą kambarį, gražų, kur ale tenai darysim intarpus tarp jų užduočių ir taip toliau, nes mes darom ir filmuojam tokį vieną siužetą, ką daro dalyviai, kitą siužetą, ką mes darom su Robiu kaip vedėjai, paslaptieji agentai ir mums aiškina kažkas dar iš viršaus. Nu žodžiu, mes esam sukūrę tokį siužetą, kuriuos visus turim sufilmuoti. Aš kaip džiaugiuosi, einu savo. Ta prasme, mes tai padarom, mes tai darom. Įsivaizduoji realybės šou. Reikia, žinai, kaip padaryti? Palaidžiau netyčia. Su tom liežuviukais, ten kaip jūs ten dar. Na. A ką čia darai? Pavaliau. Na kągi, viskas, už 15 minučių mes jau pradedam mūsų finalą ir yra jauduliuko. Labai yra daug jauduliuko, o dalyviai gaus korteles ir jie spės, kas gitas. Ir jie spės. Tai čia esam pasižymėję, kur mes turim su vedėju būt, su Robiu. Čia bus mūsų setas, tada šitą kamerą į mus, šitą kamerą į dalyvius, šitą kamerą bendregas irgi dalyviai. Ir čia rodysim jau tą nusikaltimą, kaip įrodymą, kas padarė. Raša Robis. Vis tiek fainas prizas, vis tiek dovanojam ir kelionė, ir dar pinigų. Man, tu prasme, tikrai nemenkas prizas. Nu. Ir galės ir pakeliauti, ir taškyt pinigėlių ant gėrimų. Ar... Nu, ir šiaip visą savaitę mes dalyviam viską suteikiam. Nuo gėrimų, maisto, užduočių, veiklos, jie savaitę laiko buvo be jokių problemų ir be jokių telefonų. O dabar jie turės labai didelę problemą, nes jie turi sužinoti, kasgi tai padarė. Šiaip labai graži sodyba. Labai gražu šičia. Labai, pažiūrėkit. Va. Ir ten toliau paėjus yra pirtelės. Matot gal, nežinau. O ten. Labai fainas. Karališkė ežeras. Karališkis. Gerai. Atia. Tuoj palaukti išjungsiu. Atia.